Scenoje jau matau Joniškio kultūros centro grupę Ašale. Jie šį vakarą atliks kūrinį ir atskrido du karveliai. Šiam kolektyvui vadovauja Rita Kipšaitė Balčiūnienė. Grupiai Ašale, jos žmonėms, liaudies daina yra tiesiog gyvenimo būdas ir ko gero daugeliu jų nereiktų ieškoti, kaip čia tą dainą atlikti. Jiem tiesiog patinka liaudies dainas dainuoti. Tačiau vadovė Rita yra ieškotoja. Taip, iš tiesų kūrybinga vadovė, rodos, nedaug kažką pridėjusio daina suskamba kitaip. Štai jau jie ir su instrumentais, jais improvizuos, pritardami Velykų laikotarpio dainai. Tiksliau, lalavimai ir atskrido du karveliai. Įsiklausykite, įdomus ne tik siužetas, bet ir tam tikri pasikartojimai, būdingi tik šio laikotarpio dainoms. Ašale, prašom, pirmiausia, ačiū, kad atvykot. Ir atskrida du karveliai, vynas mano žaliasai, atsitūpė ant berželio, vynas mano žaliasai, nuo berželio ant langelio, vynas mano žaliasai, nuo langelio ant stalelio, vynas mano žaliasai, ir pavylė auksą. Dūsnas vynas mano žaliasai, oi sesutė, sesutėlė, vynas mano žaliasai, išsirinki savo bernelį, vynas mano žaliasai, savo bernelį, bernužėlį, vynas mano žaliasai. Dėkui, kad priminė tą seną lalavimo paprotį, kai jaunimėlis eidavo per kaimą sveikindamas visus su šventomis Velykomis, iš pradžių pagėdodamas, o paskui ir lalautojų dainų padainuodamas, kurių iš tikrųjų yra labai daug. Ir dabar įsivaizduokit, ateina jaunimėlis, o ten gryčioj daug ir jaunų mergaičių. Čia yra ir savotiška tokia merginimo apeiga. O tos mergaitės už tą gražią, žodžiu, lalautojų dainą berneliams turėdavo atsidėkoti, o ko atsidėkoti, būtent kokio nors margintų kiaušinėlių įdėti. O jeigu kas neįdėdavo to kiaušinėlį, tai tą jau mergelę paimdavo ir nunešdavo prie vištidės ir sakydavo, perėk, kol išperėsi jo. O, bet nešdavo ant rankų, tai aš jau neduočiau niekam jokio tai kiaušinėlio, kad tik panešiotų. Tai čia irgi gražus yra toks merginimo aš apie tuos pasikartojimus, ką Loreta sakė prieš kūrinį. Tarpuose yra tas vynas žaliasai. Iš kur čia gimė ta tradicija?
kas žinot. Kaip paburimas, kaip palinkėjimas visose peiginėse dainose turi būti kažkoks va štai raktažodis, toks burtažodis, garsažodis arba refrenas. Yra frazelė, šiais laikais tai vadinama galbūt, nu kai hitai, kuriami superhitai, tai aš sakyčiau, čia yra tokia užuomina į tų laikų superhitą, kur yra tikslingai panaudota frazė mano vynas, mano žaliasai ir jisai sukasi ir sukasi ir vis tau primena, kad va tai yra, tai yra ir mes pasąmoniai vis prisimenam šitą dalyką. Bet kada galima įsijungti, nes tu žodžius liktai žinai, vyną žalia, to nežinai vidurinio, jeigu nežinai, bet tai jau visą laiką žinai, kad vyną žalia. Štai, ačiū už ką mes paminam. Kaip tik norėjau sakyti, žiūrovam tą ir sakom, dainuokite kartu, tai tą dainuotumėt kartu, ar ne? Iš tikrųjų, jaunimėlis, taigi labai puiku, čia visi dainuoja. Man labai patiko aranžuoti šitos dainos. Nors viskas labai paprasta, bet tie va tokie boso nuėjimai, akordai ir pragrojimai labai, labai išradingai paieškoti. Tikrai šaunuoliai.